Neabejotinai matome, kad jeigu praėjusią savaitę Lietuva turėjo 5 atvejus, dabar jau turi patvirtintus 12, tai vėlgi greičiau plinta 2-3 savaitės ir pasiekėme piką visiškai skirtingai negu deltos atveju. Konkrečių priemonių, kokių galėtų būti imtasi, dar šią savaitę tikrai nebuvo priimta, tačiau svarstytos visos galimos priemonės buvo pristatytos. Bet pagrindinis dalykas yra trečia sustiprinančioji dozė. Tai vėlgi visur visi, turbūt visos šalys pasisako, kad vakcinų efektyvumas yra turbūt pagrindinė priemonė, be prevencinių visų kitų. Tai nebejotinai mūsų tikslas sudaryti visas sąlygas ir per kalėdas, kad galėtų žmonės norintis apsisprendę vakcinuotis, kad turėtumėm imunitetą, nes kaip mes matome iš tų duomenų, kur Europoje per savaitgalį kiek teko girdėti mums visiems, kokios yra situacijos, tai šiandien dienai jokių kažkokių griežtesnių priemonių netaikome, tačiau gali situacija keistis. Viskas priklausys turbūt ir nuo mūsų sąmoningumo ir nuo imunizacijos procento, kadangi jeigu atsitiktų taip, kad vis tik tai labai didelis pakilimas, daug papuola į ligoninės, kadangi besikeičiant yra informacija, besikeičianti situacija, labai sunku ką prognozuoti. Tai priemonės nebejotinai mums visos yra žinomos, apsvarstytos, galimos, nes mes nesam pirmieji, pasaulis, Europa, taiko įvairias priemonės, kai kas grįžtančių testavimą iš kelionių, kai kas tam tikrų kitų priemonių su apribojimais, pramogų, renginių ir panašiai. Mūsų atveju kažkokių tokių labai konkrečių ribojimų ir priemonių taikymo šiandien dienai nebuvo priimta. Sakykit, dėl omikrono, kiek turėtų būti, aš žinau, koks jo paplitimas turėtų ar dominavimas turėtų būti, kad vis tik jau būtų apsispręsta imtis tų, ką minėjot, kažkiek priemonių, ar yra va, dėl to kažkoks apsisprendimas, turime nei konkrečiai dėl omikrono? Pasižiūrėtumėm, kiek omikrono sudaro procentų nuo visų teigiamų COVID-19 testų ir nebejotinai pagrindinis dalykas, na, kiek stacionarinių lovų, kiek stacionarizuojama, kadangi visos šalis išreiškia tą pačią problemą, kad gali būti antplūdis sveikatos priežiūros įstaigų, užpildymas. Taip pat, kaip aš minėjau, labai svarbi imunizacija, tai vadinasi, jeigu mes turėsime efektyvumą, turėsime atitinkamą procentą, tai galbūt nesipildys stacionarinės lovos ir nebus taip baisu, kaip čia pasakyti, nes todėl, kad suprantate, mes kiekvieną dieną gauname naujos informacijos. Jeigu lapkričio pabaigoje sakė, kad labai lengvos formos, tačiau mes žinome, kad ir šiandien dienai Lietuvoje apie 70% yra nesivakcinavusių, tai vėlgi yra. Vis tik tai ne, mes sugalvojom pasaulio sveikatos organizaciją, tarptautinės organizacijos, visos pasisako, kad yra vakcinacija pati efektyviausia priemonė būtent nuo sunkių formų, ko mes bijom sveikatos sistemos užpildymo ir užlūžimo ir saugomės nuo pačių sudėtingiausių formų. Vadinasi, turime priemonę, belieka ją tik tai pasinaudoti. Situacija epidemiologinė faktiškai paskutinės 2 savaitės, praktiškai nuo gruodžio pradžios yra stabili, tai yra mes visam Vilniaus regione ir Vilniaus mieste turim arti 70% aktyvaus gydymo COVID-19 lovų užguldymą ir taip pat 70% reanimacinių lovų užguldymą. Tai yra, mes turim rezervų, 30% rezervų turim aktyvaus gydymo lovų ir taip pat reanimacinių lovų. Na, bet žinoma, jinai situacija nors ir kol kas yra palyginti ramesnė, bet yra labai labai įtempta. Ir atidžiai stebim situaciją mūsų kaimynystėj, kai užsienį. Ir na, esam pasiruošę tam, kad visgi omikrono nauja banga neužilgo mūsų užklups taipogi. Sakykit, neremiantis iš kitų šalių, pavyzdžiui, Jungtinė karalystė yra labai sunerimusi, taip pat Airija irgi bijo, jau ten irgi ligoninės stipriai pildosi. Kiek esat pasiruošę būtent tą, jeigu tavo omikronas plis, tai per 2 savaitės, kaip čia kiti prognozuoja žaibiškų greičių, kiek dar galėtumėt galbūt papildomai atsidaryti, kiek apskritai pajėgus dar būtumėt na, išsiplėsti be to, ką šiandieną dar turit?
Na, be jokios abejonės rezervai yra, nes mes jau turim patirtį kovos su virusu ir, na, žinoma, mes galėtumėm padvigubinti lovas Vilniaus mieste, tai pagrindinė atraminė ligoninė yra Vilniaus miesto klinikinė, tai ten mes turim pagrindinis mūsų rezervinių lovų šaltinis. Na ir taip pat regiono ligoninėse, tai yra Lietuvai, ir Elektrėnų ligoninės galimybės mes išnaudosim pilnumoje. Taip kad rezervų turim tikrai.